Sveiki, jei mums kažkas nepatinka, galime keiksnoti, burbėti savo po nosim, skūstis, arba galim imtis konkrečių veiksmų ir po truputį keisti padėtį. Ką nors daryti, kad būtų geriau. Jei ne mes, tai kas? Susipažinkime su tyrėju, kuris pasipiktinęs esamą padėtimi savo srityje nenuleido rankų ir ėmėsi veiksmų. Tai įkvėpia. Jis studijavo biofiziką Maskvoje, paskui pas Nobelio chemijos premijos laureatą, garsų vokiečių biochemiką Robertą Huberį ir grįžo į Lietuvą. Tai profesorius Saulius Gražulis. Jis su komanda kuria pasaulinę, nemokamą, kristalografinę duomenų bazę. Iš tikrųjų, man mokykloje jau buvo įdomu fizika, chemija, matematika. Lankėm chemijos būrelį visi pas mokytoją Bacevičienę ir aš mokytojos klausdavau, kaip nustato molekulių struktūras. Sako, yra toks dalykas kaip rentgeno struktūrinė analizė. Ar galime įsivaizduoti, kokio dydžio yra atomas? Sakykim, mes turime golfo kamuoliuką. Jo skersmuo yra 5 cm. Mažas baltas rutuliukas. Tai šis kamuoliukas už 1/10 nanometro dydžio atomą yra didesnis 500 milijonų kartų. Ne 500 kartų, ne 100 000 ir ne milijoną. Paimkime 22 cm skersmens futbolo kamuolį. Šis kamuolys už atomą yra didesnis daugiau nei 2 milijardus kartų. Jei atomai būtų tokio dydžio kaip futbolo kamuolys, juos sudėję vienas paskui kitą, tuos 2 milijardus, gautume 440 000 km atstumą. O tai yra daugiau nei atstumas nuo Žemės iki mūsų natūralaus palydovo Mėnulio. Periodinėje cheminių elementų lentelėje matome, kiek daug skirtingų atomų egzistuoja. Kas nuostabiausia, daugelis šių cheminių elementų gimė žvaigždėse. Ir mūsų kūnai, daiktai, visi esame sudaryti iš senovinių žvaigždžių dulkių. Kadaise jo švytėjo, degė ir milžiniškoje temperatūroje buvo gaminami mūsų darantis atomai. Profesorius Saulius Gražulis domisi mažų cheminių molekulių struktūromis. Kaip mūsų akimis niekaip nematomi, neįžvelgiami atomai yra susijungę erdvėje. Kaip atrodo tos struktūros? Galbūt kai kurie nepatikėsime ir nustebsime, bet tai įmanoma sužinoti, tyriant kristalus. Visi žinom, kad jeigu mes paimsim druską, ištirpinsim, gausim tirpalą, išgarinsim, išaugs kristalai. Ar ne? Vienas iš medžiagos būvių, kietas, kristalinis. Dabar kristale molekulės išsidėsčios tvarkingai, tai yra vienodais atstumais viena nuo kitos ir vienodomis orientacijomis. Ir pasirodo labai daug medžiagų, tiek mineralinės medžiagos, druskos, uolienos gali gauti tokią vidinę sandarą, tiek organinės molekulės, kas kažkoks atstumas pasikartoja, tiksliai tas pats atomų išsidėstymas. Štai su kokia įranga atliekami kristalų tyrimai. Jei paimsime mažytį užraugintą kristaliuką ir jį apšviesime rentgeno spinduliais, įvyks nuostabus dalykas. Rentgeno spinduliai atsispindės nuo atomų labai tiksliais, konkrečiais kampais, kuriuos greitų detektorių dėka įmanoma išmatuoti. Kiekvieno šito atomo, čia rutuliukas vaizduoja atomą ir kiekvienam šitam atomui mes galim nustatyti Angstramo dalių tikslumu koordinatę. Kol mes turim pavienius duomenis, vieną molekulę, tai mes galim kažką pasakyti apie tą vieną molekulę, bet dar nelabai daug. Bet kai mes turim visą duomenų bazę, visą korpusą, kelis šimtus tūkstančių, tai mes galim pradėti lyginti tarpusavį. Reiškia, mes norim susivokti, kur čia toj visatoje, reiškia, kokios čia koordinačių sistemos, kur mes čia esame. Ir mokslo žinios, man atrodo, yra vienintelis patikimas būdas tą padaryti. Tačiau tyrėjas susidūrė su iššūkiu. Įvairiausių molekulių duomenys yra saugomi duomenų bazėse, kurios yra komercinės. Jei nori prieiti prie šių duomenų, turi susimokėti. Ir licenzija draudžia jas platinti, draudžia netgi platinti tuos rezultatus, kuriuos tu padarai iš duomenų bazės. Kas mano požiūriu moksle visiškai nepriimtina. Na, jeigu aš padariau rezultatą ir dar gavau finansavimą iš visuomenės mokesčių mokėtojų, iš valstybės pinigų, tai aš privalau pasakyti visiems, ką aš atradau, ką aš padariau, ką aš pamačiau, kas gavosi iš to. Toks tikslas mokslas – teikti žinias. O čia man, reiškia, licenzija draudžia tą padaryti. Ir
Tai čia ne vien mano tokia nuomonė, yra jau mokslo spaudoje straipsniai parašyti, kurie skundžiasi, kad tai yra stabdis mokslo. Ir tada aš pagalvojau, padarykim kaip hakerių bendruomenė, reiškia. Aš parašiau programą, jūs parašėt programą, padėjot, bendrai mes naudojamės. Aš įvedžiau molekulės struktūrą, jūs visos publikuotos yra. Čia nėra kažkokia konfidenciali slapta informacija. Lietuviui sugalvojus kurti nemokamos prieigos duomenų bazę, jis sulaukė kvietimo iš užsienio kolegų. Ir jie norėjo tai padaryti ir pakvietė prisijungti prie tarptautinės komandos. Taip susibūrę tyrėjai kartu pradėjo spręsti šį pasaulinį mokslo iššūkį. Aš tada pradėjau rašyti programas, kurios išima duomenis, tik tai duomenis, faktus apie gamtą, suformuoja standartinius failus ir aš tada juos siųsdavau į tą centrinę duomenų bazę, kur jie buvo viešinami. Armelis ir visi kiti kolegos iš patarėjų tarybos, kuri prižiūri tos duomenų bazės vystymą, pasiūlė mum čia Vilniui, sako, gal jūs norit toliau vystyti. Aš aišku sakau, yes! Žinoma, noriu. Ir tada Armelis atsiuntė, man tada buvo 50 000 struktūrų, įrašų faktiškai. Atsiuntė kompaktą, tai sakau, aš gavau kaip brangakmenių dėžutę. toks pojūtis, aiškiai. Nuo 2007-ųjų pagrindinis serveris buvo perkeltas į Lietuvą, Vilniaus universiteto rūsį, o atsarginės kopijos šiuo metu yra Ispanijoje, Prancūzijoje ir Jungtinėse Amerikos valstijose. Duomenų bazėje jau yra daugiau nei 390 000 struktūrų. Duomenys surenka skaitmeniniai robotai, tikrinantis viešai prieinamas publikacijas. Be to, molekulių 3D struktūras atsiunčia mokslininkai iš viso pasaulio. Nuo Jungtinių valstijų ir Europos šalių iki Pakistano, Irano, Kinija. Visas pasaulis dirba. Indija labai dirba intensyviai. Be abejo, Vokietija, Didžioji Britanija, tai daugiausiai galbūt Indija. Tai yra mūsų džiaugsmas, mūsų žinia žmonijai, mūsų indėlis į bendrą gėrį, jeigu norit. Tikroji mokslo paskirtis yra ne užkariauti gamtą, o gyventi joje. Barry Commoner. Tyrėjo paklausiau, jei kiekvienas gali kelti duomenis, kaip patikrinti, ar jie yra teisingi? Juk kas nors į puslapį gali kelti ir kokį nors trolį. Kokia nesąmonė. Saulius Gražulis papasako, kad duomenys yra patikrinami robotu, o jei automatinis patikrinimas atmeta, tuomet mokslininkai peržiūri rankiniu būdu. Jūs galite užsiregistruoti, jūs galite kelti tą struktūrą, bet toliau mes žiūrėsim, ar jūs kvalifikuotai padarėte. Jeigu jūs tą padarėt kvalifikuotai, tai prašau. Tai mes galim paimti šitą modelį ir suskaičiuoti, kokie turi būti išsklaidytų spindulių intensyvumai. Teoriškai. Tada mes imam matavimų duomenis ir lyginam. Ir jeigu skirtumas yra, sakykime, idealiam pasaulyje būtų skirtumas lygus 0. Tokio pasaulio mes neturim. Visada yra matavimo triukšmas, visada yra modelio paklaidos, visada yra prielaidos supaprastinančios, kurios tą mūsų modelį daro apytikrį. Visada. Čia fundamentali mokslo. Taip sakant, tiesa, kad absoliučios tiesos nėra. Bet jeigu skirtumas yra 5%, mes sakom, puiku, gerai struktūrai sprendė. O jeigu jūs atnešit struktūrą ir bus 30% skirtumas, tai mes pasakysim, nežinot, ačiū, padirbėkit dar toliau ir pasistengkit. Molekulių 3D struktūros tyriamos daugelį pasaulio universitetų, tačiau norint gauti itin didelį tikslumą, naudojami milžiniški dalelių greitintuvai – sinkrotronai. O sinkrotronas, žinot, yra žiedas kelių šimtų metrų ar kelių kilometrų skersmens. Pavyzdžiui, Hamburge yra Petra 3 šaltinis dabar paleistas, naujas. Pasirodė, kad labai vertingas yra kaip ir pašalinis produktas to sinkrotrono, tai sinkrotronų spinduliavimas arba spinduliuotė arba spinduliai. Viskas, visa energija galų gale, kurią įdedam į žiedą, elektrinio lauko, generatorių pagalba,
jį galų galia pavirsta spinduliais. Ir tie spinduliai, jeigu švininę sklendę pastatysim, lydosi, jos net ataušinti negali. Tai pastato varinį absorberį, kuris sugeria regimą šviesą, ultravioletą ir tada rentgeno spinduliai praeinantis yra stabdomi švininiam sklendėm, ir tada jau pakėlus tą sklendę gaunamas reikiamas spindulių pluoštas. Nesunku susigaudyti, kad komercinės duomenų bazės surenka pinigus ir finansuoja darbuotojų atlyginimus ir padengia kitas išlaidas. O kaip finansuojama nemokama duomenų bazė? Tyrėjas papasako, kad šią veiklą remia pavienės įmonės bei mokslo entuziastai. Kartais padovanoja reikalingą įrangą. Mes naudojam atviro kodo programas, free software, ir LibreSoft'ą, ir vėlgi entuziastai, kažkas saukoja, kažkas, sakau, pirmą serverį Armelis nupirkau už savo pinigus, pirmą serverį Lietuvoje aš nupirkau second hand, reiškia, atvežta iš Vokietijos už 600 litų tada dar. Taip sakant, nuėjau ir nusipirkau. Atvira duomenų bazė finansuojama ir įgyvendinant projektus. Tyrėjai šiuo metu dalyvauja tarptautinėme projekte, kurio esmė yra sukurti prietaisą skirtą kalnakasybos pramoniai. Reikia sukurti mobilią laboratoriją, kuri galėtų įvairiais metodais išanalizuoti į žemės išgręžtą kerną. Įrenginys pačioje kasykloje, gręžimo vietoje turėtų pasakyti, kur yra kokios uolienos. Iki šiol procesas buvo toks, kad išgręždavo tos pavyzdžius, pakuodavo į sunkvežimius, veždavo į laboratoriją. Kai kurios netgi siūsdavo ten iš kur nors Afrikos ar iš Ramiojo vandenynų salų Europą, darydavo cheminę analizę ir tas trunka mėnesius, kainuoja didelius pinigus, reiškia per tą laiką kasykla nežino, ką toliau daryti. Na ir šiais laikais, kai mes turim galimybę automatizuoti viską, turėti intelektualius kompiuterius, aišku, tai yra nepriimtina, tai va toks yra projektas skirtas padidinti efektyvumui kalnakasybos. Šių metų rugsėjo mėnesį jau yra numatyti lauko bandymai. Reikia padaryti veikiantį prototipą, kuris galės atpažinti nikelio gyslas. O tam reikia duomenų apie skirtingų mineralų ir uolienų atomų struktūras. Mokslininkui uždaviau kitą klausimą. Galbūt NASA marsaigiai, kurie paima grunto mėginius Marse ir juos tyria, galbūt jie taip pat naudoja šią atvirą duomenų bazę. Gal ir naudoja. Jie turi difraktometrą. Ir jie daro struktūrinės analizės tyrimus. Ir tarp kitko, Bob Downs iš mūsų advisory board, patarėjo tarybos, jisai dalyvauja tam projekte. Tai aš labai laukiau, galbūt mes, tos duomenis, kai jie juos išpublikuos, irgi sudėsim čia tą duomenų bazę. Šią duomenų bazę naudoja biologai, chemikai, fizikai, medžiagotyros specialistai. Ji naudojama muitinės ir policijos pareigūnų, siekiant atpažinti įvairias medžiagas. Pagalvokit dabar, visi kalbam apie tai, kad pasaulis keičiasi. Visi verkia dabar, profesijos išnyks. Ką darys vairuotojai, nežinau, kepėjai, tekintojai. Visas pasaulis judės link intelektinio darbo. Gali būti, kad po 20 metų mes nebepirksim plaukų džiovintuvo. Mes nueisim internetą, sakysiu, noriu šito. Ir trimatės spausdintuvas, kurį dabar mes turėsim kaip mikrobanginę krosnelę, paims ir atspausdins jį. Taip sakant, link to eina viskas. Tai ką tai reiškia? Kad pagrindinis darbas bus nesusukti varžtelius ten džiovintuvę, o sugalvoti, kaip jis turi atrodyti, sukurti, sukonstruoti. Ir tai yra didelis darbas ir tam reikia informacijos. Tame tarpe ir apie medžiagų savybės. Profesorius pabrėžė, mokslas turi būti prieinamas visiems, be apribojimų, be draudimų kopijuoti ir naudoti. Žinios turi būti atviros ir be šios galimybės mes negalim judėti toliau. O kai turėsim daug atvirų duomenų, galėsim juos lyginti tarpusavyje ir surasti efektyviausias, geriausias medžiagas ateities vaistams, saulės elementams, kompiuteriams ir kitiems išradimams. Tai yra jėga. Ilgai lauktas metų renginys artėja. Tarptautinės robotų varžybos Robotų intelektas 2018 jau greitai.
Ar pavyks šiais metais paimti aukso maišiuką? Robotų registracija atidaryta.